Labadiena, eteryje nauja diena, orai vis labiau šala, pats didžiausias šalčio pikas numatomas savaitgalį. Labai tikimės, kad tai nekliudo jums gyventi, o jei dabar turite laiko ir nusprendėte pažiūrėti mūsų laidą, labai džiaugiamės, nes tikrai įdomios temos. Sveikinuosi studijoje Seimo Užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis, sveiki gyvi. Ir mes kalbėsim apie žodžių karą, gal ir ambicijų karą tarp prezidentūros ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Nelabai žmonės supranta, tiesą sakant, su jais kalbant, iš kodėl taip išsprogo tas skyrimo į Varšuvą ambasadoriaus klausimas. Tarsi jis buvo pusę metų, vyko procesai ir staiga tiek daug žodžių, tiek daug ambicijų. Prisimenama, na, kitas atsitikimas, kai prezidentas norėjo atvėsinti du labai patyrusius diplomatus, poną Karoblį, poną Linkevičių. Ten buvo mąstoma, ar čia ambicijų karas, tai kas vyksta, ponia Pavilionė, čia vyksta kažkas faktiškai svarbaus, ar tai ambicijų karai? Na, priminsiu, kad karas iš tikrųjų vyksta, bet jisai vyksta rytų fronte. Ir to neverta užmiršti. Aš dar prisimenu pasinį pokalbį su jumis prieš naujuosius, kur tikėjomės visi dviejų dalykų, kad Ukraina bus pakviesta derybom, įvyko, tačiau kongresas nepaskyrė paramos, dėl karinės paramos Ukrainai. Tai, manau, čia turėtume dirbti, kad parama būtų paskirta, kad Ukraina nugalėtų ir paskutinis dalykas, kad Ukraina būtų pakviesta į NATO už 6 mėnesių vyksiančiame Vašingtono susitikime. Čia, manau, turi būti sutelkta visos mūsų jėgos, ką paprastai Lietuvos diplomatai darė pirmieji šitame procese. Plus gavome naują fantastinį partnerį, Radeką Sikorskį, kuris yra liūtas, tigras, su visais ryšiais Vašingtone, Berlyne, Briuselį, Tuskas yra didysis europietis. Turime, kaip turi būti, Žečpospolitos imperija, kuri gali sudėlioti visas kortas. Bet būtent pas Tuską ir Sikorskį nėra mūsų atstovo. Tai kas čia vyksta? Tada iš tikrųjų kyla klausimas. Kodėl po kalėdų, gal padaugino, įsiveržė į šitą istoriją su visų viešumu gerbiamas Frederikas Jansonas. Šiandien jis tęsia, beje, po to galėsim apie tai irgi aptarti. Nes realiai šitie dalykai jau 100 metų kaip tvarkomi konfidencialiai. Kodėl? Todėl, kad skiriamas ambasadorius turi būti visos valstybės atstovas. Jis vadinamas nepaprastuoju ir įgaliotoju ambasadoriu. Reiškia, tave faktiškai skiria visos politinės jėgos, visos institucijos ir tu dirbi daug ilgiau negu trunka politiniai ciklai, nes tu dirbi tie strateginiais projektais. Pavyzdžiui, mums gerai labai reikia su Lenkija ne tik, kad Ukraina nugalėtų, bet ir mūsų saugumą sustiprinti. Lenkai tampa didžiulė karinė jėga. Kaip ir vokiečiai, kodėl jie negalėtų turėti kažko mūsų pašonėje, kad mes saugesni visi jaustumės. Bet Frederikas Jansonas su, na, aš pasigūglinau daug dalykų, ką jis darė Pakso laikais, Respublikos laikais. Na, pasižiūrėkite jo žodyną apie žydus, gėjus. Prisiminkime Vilniaus bankų istorijos, kurias prezidentas Nausėda šiaip turėtų labai gerai atsiminti. Bet žiūrėkite, į tuos argumentus, jeigu mes jau kalbam apie prezidento patarėją Frederiką Jansoną, jisai šiandien reaguoja kaip, sako, aha, jeigu jie taip reaguoja, reiškia, jiems skauda, Žygimantui Pavilioniui skauda, jeigu jis reaguoja į kritiką ir jis taip pat sako, gana tų ad hominem, kodėl čia vėl tie paksai, kodėl čia Respublika, aš apie juos galėčiau pasakyti dar daugiau pats išdirbę žiniasklaidoj. Tai čia jau kažkoks pešiojimasis argumentų, tai gal iš tikrųjų, tai, nes dabar taip, žiūrėkit, vėl mes perėjom nuo tos problemos prie konkrečiai Jansono, tai gal čia būtent ir yra prezidento patarėjo problema, nebesuprantu. Tai matot, kadangi na, Jansonas yra vardas ir Respublika yra tam tikras vardas. Ir tai yra tam tikras stilius. Skaldyt, kaip ir prezidentas Adamkus, net toks jau pasipiktinimo balsas jau buvo, kodėl jūs tai darot viešai? Iš tikrųjų, gerbiamas Frederikai, kodėl jūs viešinat tokius dalykus? Kodėl jūs skaldot mus lygioj vietoj su Lenkija, kaip kažkada skaldėte su Amerika, su Izraeliu, su Europa, su elitu? Tai yra jūsų stilius, bet tai visiškai netinka karo metu. Nes karas tikrasis vyksta už sienų. Dabar man reikėtų prezidento Nausėdos kaip na, didžiulio pagalbininko, kad įtikint prezidentą Bideną ar kanclerį Šolcą elgtis taip, kaip priderėtų elgtis gelbėjant Ukrainą. Aš pats dirbu su parlamentarais geriausiais, važiuosim į Vašingtoną už savaitės misiją įtikinti Vašingtoną,
padaryti tai, ką jums pažadėjau prieš naujuosius metus. Po 3 savaičių vėl vyksiu, tą patį daro užsienio reikalų ministras kartu su Radeku Sikorskiu. Kur jūs? Kodėl jūsų žodžiuose, į tose, kaip jie, ten toj kalboj, kur vėl noriu siekti prezidento posto, Ukraina net nepaminėta. Kodėl jūs koncentruojatės tik į vidinius pykčius? Bet dabar grįžim prie to ambasadorių skyrimo. Ir tai yra atsakymas. Reikia paklausti prezidento Nausėdos, kodėl ambasadorius skiria ir dalyvauja tame procese ne užsienio politikos grupės patyrusi vadovė, buvusi daugkartinė ambasadorė Asta Skaisgirytė, o tame dalyvauja faktiškai rinkimus prezidentus vedantis patarėjas Jansonas, kuris jau vieną prezidentą Paksą atvedė. Tai žiūrėkit, čia vėl kaip Pakso laikais prezidentas nekaltas aplinka kalta darosi. Taip. Tai, bet Respublikos prezidento vaidmuo taip pat svarbus ir jis yra labai aiškiai užstojęs savo patarėją ir jis yra pasakęs, kad ponas Jansonas atliko analizę ir aptiko valstybininkų žymių ženklų. Dabar vėl po tiek laiko atgaivintas vėl tas terminas, kuris čia buvo labai daug kėlė emocijų. Tai iš tikrųjų, o gal prezidentas nori iš tikrųjų skaidrumo? Kad būtų aišku, kaip vyksta konkursai, kaip yra atrenkami ambasadoriai. Gal čia nėra taip svarbu, kokia bus pavardė, gal čia iš tikrųjų pats procesas nėra skaidrus. Mato, 30 metų užteko to skaidrumo. Mes, aišku, jį skaidrinam toliau, nes vat, šios kadencijos metu buvo uždarytos visos galimybės patekti tiems patiems politiniams parašiutams į ambasadorių postus. Reiškia, yra skiriama tik profesionali karininkija iš vyriausybės ir Seimo pusės. Vienintelė skilutė, pro kurią parašiutai gali pataikyti, tas kaminas yra Daukanto aikštėje. Tai gal dėl to kilo toks nenoras, nes iš tikrųjų gal yra užslėptas noras tos politinius parašiutus įdėti, tiesiog nėra kaip apie tai pasakyti, nes realiai prezidentas negali jų pats siūlyti pagal konstituciją ir įstatymus. Vyriausybė turi tos parašiutus pasiūlyti, bet ką daryti, kad šita vyriausybė yra 21 amžiaus vyriausybė ir nenorintų politinių parašiutų, jinai nori tik profesionalių, jaunų, vyresnių, bet profesionalių diplomatų su tam tikrais kriterijais, 15 metų, vadovavimo patirtis, rangai, na tiesiog profesionalumo pasigedom, nes darbas, pavyzdžiui, Lenkijoje, priminsiu jums, Lenkija yra mūsų pagrindinė prekybos partnerė. 10 milijardų apyvarda, su jokios kitos šalies nesurasite. Pagrindinė mūsų energetinė partnerė. Mes baigėm sinchronizuoti mūsų elektros tinklus. Einam į žalį energetiką, kur toj būsim nepriklausomi, gal ir kartu su Lenkais. Kariniai dalykai. Čia turi būti toks profesionalas, kad jūs žinotų, ką daro 5 ministerijos. Negali įsitraukti berniuko iš garažiuko, kad ir kaip jis tau būtų lojalus, nes tikslas ambasadoriaus būti atstovauti visą valstybę, matyti visą interesų lauką. O šiandien ponas Jansonas labai aiškiai laidoj pasakė, jam iš tikrųjų nereikia Seimo, jam nereikia užsienio reikalų komiteto, jis, manomai, net gal konstituciją pažeidžia, dalyvaudamas tame procese, čia jo manimu, nors diplomatiniam įstatymė aiškiai pasakyta, kad Seimo užsienio reikalų komitetas dalyvauja pirminėje fazėje svarstant kandidatūras. Kodėl? Gal tai nesuprantama ponu Jansonui, kuris skaldė Lietuvą kartu su Paksu visą gyvenimą, nes mes 30 metų kaip veikiam sutartinai užsienio politikoje. Gerai, ponia Pavilioniu, pabandykim pakalbėti tada, kam tai gali būti naudinga? Tai gali būti naudinga, formuojant prezidento Nausėdos rinkimų kampaniją, reikia konflikto su valdančiais, jis papildomo. Reikia parodyti kaip kovotoja, reikia parodyti konservatorius kaip neskaidrius. Nu, aš fantazuoju, kam tai galėtų būti naudinga. Kas iš to konservatoriam dabar galėjo nusileisti? Matot, aš nesu rinkimų strategas, aš esu užsienio politikos žmogus, 30 metų dirbantis. Aš čia matau tik vieną skirtumą. Aš matau Adamkaus liniją, su kuria norėjo gerbiamas Nausėda susitapatinti kadencijos pradžioj, vienybė. Adamkus buvo iš tikrųjų gerbiamiausias žmogus. Jis skambindavo Bušui beveik kas mėnesį. Jėzau, koks prezidentas dar skambino kas mėnesį. Ji metų europiečių pripažino, kai įsitikino abudu brolius Kačinskius ir amžinatilsį, skaitant pritart Lisabonos sutarčiai. Jis buvo nuostabus vienytojas. Aš jį gerbiau kaip žmogų nuo iš Čikagos lietuvių išsaugojęs tarpukario dvasia. Tačiau Paksas, priminsiu, yra tas, kas nuvertė Adamkų. Aš sakau, aš grįžtu su Adamkom iš Kopenhagos, iš derybų. Visi ramus, visi tikrai tikim, kad Adamkus tuoj laimės antrą kadenciją. Ir tada kilo dirbtina banga.
vakaro žinios ne 40 tūkstančių, 350 tūkstančių egzempliorių įspausino melą apie žlungantį Vilniaus banką. Žmonės skubo atsiimti pinigus. Tada žydai, gėjai, tarpsi, skaldimas yra pakso stilius. Kuo jis baigėsi, aš kaip diplomatas prisimenu, vadovai važiuoja į vizitą į Baltijos šalis, netaplinkė Vilnių. Dabar klausimas yra toks. Gerimas Jansonai, jeigu jūs jau matėte, kuo baigėsi jūsų meistrystė pakso laikais, dabar karo metu, kai mes su Lenkais norime suklijuoti visą NATO alijansą už Ukrainos pergalę, kodėl jūs prikeliate tuos savo pykčio ir neapykantos lavonus šiuo metu? Ar jūs norite, kad nedalyvautų Lietuva šitos Ukrainos diplomatiniai gynyboj? Tai aš labai tikiuosi, kad prezidentas, kuris bendrauja su prezidentu Zelenskiu, kuris bendrauja su profesionaliais diplomatais, atsiribos nuo tokių paksistinių žaidimų ir padės mums suvienyti visą alijansą už Ukrainos pergalę. Ponia Paviljonė, bet atvirai, tada tai. Atviras labai klausimas. Tai koks galėtų būti prezidento patarėjo tikslas? Padėti laimėti savo šefui dar vieną kadenciją. Tai. Ar jūs įžvelgiate kitokią naudą? Nes jūs čia pasakojate apie kažkokias sąmokslo teorijas, kad nori kenkti, nori skaldyti. Ne, tai yra paprastas interesas, lygiai taip pat kaip ir, žiūrėkit, kada paksas su savo fašistiniais vanago ar ten realio sparnais suplasnojo virš Adamkaus, juk reikėjo neįtikėtinų pastangų įveikti titanišką, nuostabų, istorinį žygdarbį, kurį padarė Adamkus su amžinatilsiu Brazausku, kartu faktiškai dalyvavę dėrybų pabaigoj. Tam, kad išversti tokį titaną, tau reikia supriešinti Lietuvą. Aš manau, kad dabar, ir tai aišku, tai rodo silpnumą, tokiu keliu eina Orbanas, tokiu keliu eina Trumpas, visi jie nusitaiko prieš elitą, visi jie sukuria sąmokslo teoriją, supriešina, radikalizuoja grupės, nes normalių balsavimų jie nebelaimi. Tai rodo silpnumą. Na, aš nesu geras rinkimų strategas, aš tiesiog matau poveikį užsienio politikos, jeigu Frederikas Jansonas perims visų ir nacionalinio saugumo ir užsienio politikos patarėjų galės. Žiūrėkit, nu, galimybė elgtis jums, na, žengti žingsnį atgal. Na gerai, jūs visiems galit pasakot, kad tai yra vieno asmens ambicijos, kad čia kažkokie planai kurpiami, mes protingesni, tvarkojame, mes atsitraukiam, tikrai nebejojam, bet kuris ambasadorius Lenkijoje iš tikrai bus profesionalus. Na tikrai nepaims, kaip jūs sakėt, iš bet kur, iš kiemų. Na tikrai dirbs profesionaliai. Kam jums reikia tos kaktomušos? Ženki žingsnį atgal, praleiskit. Žiūrėkit, kas ją pradėjo? Kalėdų metu į trasą iššoko Frederikas Jansonas. Jis tęsė taip po naujųjų metų. Mes taip ir planavom. Mesgi sutarėm dar prieš kalėdas, kad sausį įvyks uždaras užsienio reikalų komiteto posėdis. Jis ir įvyks kitą pirmadienį, kur dalyvaus visi veikėjai. Ponia Skaisgirytė turi atvykti, tai atvyks. Taip, ir mes apsitarsime dėl visų detalių. Ir aš esu įsitikinęs su gerbiama Asta, su kuria aš pradėjau dirbti užsienio reikalų ministerijoje, taip pat prie vieno stalo vakarų Europos šalių skyriui, vienam kambariuke, jin dirbo su vakarais, aš su pietų Europą. Jinai ambasadorė po to buvo Paryžiui, Londonė, Izraelį. Mane atsivežė į Izraelį pirmų vizitų. Ir tuo metu mes visi plovėm Respublikos padarytas žalas. Nes na, mes buvom parodyti pasaulio kaip antisemitai, kvailiai, buki. Ir mūsų nieks neklausė. Ir tai buvo svarbus smūgis Lietuvai. Nes tuo metu kilo Putinas. Putinas jau žvangino ginklais. Jam labai reikėjo nutildyti Baltijos šalis. Ir žiūrėkit, istorija kartuojasi po 20 metų. Tai ponia Skaisgirytė, tai puikiai atsimena, aš esu tikras, kad su profesionaliais diplomatais, užsienio politikos grupė, ir aš esu beveik, na, kažkaip vidui noriu tikėti, kad prezidentas Nausėda irgi to nori. Tai dabar galų gale, labai trumpai baigiant mūsų pokalbį, prisimenant klasikinį kūrinį Daug triukšmo dėl nieko, ar mes galim šiuo atveju parafrazuoti Daug triukšmo dėl rinkimų kampanijos prezidento, taip ar ne? Daug pavojingo triukšmo rinkimų dėliai sukuriama karo metu. Tai prieš 20 metų tai baigėsi tik pakso katastrofa,
bijau, kad tai gali baigtis ir viso regiono katastrofa, ar bent jau Ukrainos katastrofa, jeigu Frederikas Jansonas ir toliau žais taip neprofesionaliai žaislais, kurių jisai visiškai nepažįsta. Ačiū už pokalbį, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis, kaip visada įdomu. Su jumis lauksime vėl šitoj studijoj, galbūt ir po to posėdžio, kuriame na, viskas išsispręs dėl to ambasadoriaus skyrimo. O netrukus mes laidą tęsime. Sveiki sugrįžę, tęsiame laidą Nauja diena ir studijoje Lietuvos statybininkų asociacijos prezidentas ponas Dalius Gedvilas. Labą dieną. Labą dieną. Pone Gedvilai, pradėkim nuo šitos tragedijos Viršuliškėse, kur po gaisro yra pripažinta, kad daugiabutis yra netinkamas naudoti, netinkamas gyventi. Sakykit, ar jūs kaip profesionalas, gaisras labai didžiulis, bet ar yra skirtumas tai sovietinės statybos namas ar modernesnės statybos? Turiu galvoju, kad galbūt tie sovietinės statybos namai yra labiau pažeidžiami, o gal atvirkščiai? Nemanau, kad šiandien statytas namas yra tvaresnis ir atsparesnis kinetiniam visom poveikio priemonėm, jei sprogimam. Aš manau, kad sovietmečių statyti namai, tai jeigu jie prižiūrimi ir eksploatuojami tvarkingai, tai aš manau, kad vienodai atlaikytų turbūt ar šiandien statytas namas, ar anksčiau statytas. Jo labiau, kas sprogo stambi panelinis namas, tai jeigu tai būtų mūro namas, tai ko gero turėtumėm dar didesnį žalą. Išlakstytų viskas. Subirėtų, manau, kad šiandien dienai yra tam tikri mazgai panelinių namų, kur jeigu nuo smūgio bangos, nuo sprogimo bangos nutrūko tvirtinančios detalės, tai bet kitos detalės tai atlaikė tą sprogimą ir taip kaip ir nuo seisminio poveikio, jeigu būtų mūrinis namas, tai ko gero jis labai greit subirtų, turi būti ir monolitinės konstrukcijos ir mazgai atitinkamai turi tam tikrą amplitudę leisti deformuotis, tai manau, kad šiandienai sovietinis ar šiandienai statytas naujas daugiabutis, ko gero vienodai jie yra atsparus sprogimui, kadangi niekas neskaičiuoja ir teroristiniam aktam ar karo atvejam neskaičiuoja tų gyvenamų namų ir paprasčiausiai konstruktoriai turi skaičiavimo metodiką, normatyvus ir skaičiuoja ten vėjo apkrova, sniego apkrova, bet kad sprogimui tai tokių skaičiavimų nedarome. Dabar išėjo naujas teisės aktas, kuris reglamentuoja priedangų ir slėptuvių statybą, tai ten yra jau numatyta, kad nuo smūgio ar nuo skeveldrų tam tikro poveikio, kad būtų apsaugėtos, kokios storio sienos turėtų būti, kiek megapaskalių jos turėtų atlaikyti tenai. Tai šitas normatyvas jau atsirado naujai, tai kuris skirtas priedangų ir slėptuvių projektavimui ir statybai. Bet gyvenamai statybai, tai šiuo metu mes neturime jokių teisės aktų, jokių rekomendacijų ar reikalavimų, kad skaičiuotumėm statinį nuo sprogimo bangos ar nuo sprogimo nuo kinetinių kažkokių kitų jėgų poveikių. Labai įdomu, jums kalbant, aš prisiminiau kaip tik apie kalbant apie praėjusio amžiaus statybą ir apie Ukrainą, kuri dabar patiria atakas. Ir kaip komentavo jūs senieji energetikai, kad yra pertrūkiai dabar energijos tiekimo, bet yra atstatoma, kad energetikos objektai buvo statomi 6-7 praėjusio amžiaus dešimtmetį, galvojant apie atominį karą. Ir dabar jie yra atsparesni, negu kad galėtų būti nestačius taip, kaip būdavo statoma. O dabar grįžkim prie tų sovietinių daugiau. Aš atsimenu, prieš tą renovavimo bangos pradžią buvo netgi tokių drastiškų, drąsių politikų minčių, o gal reikia viską griauti ir statyti iš naujo. Dabar yra renovuojama. Jūsų koks požiūris, galvojant apie racionalumą ateitį? Iš tikrųjų, jeigu turėtumėm finansinių išteklių, tai ko gero reikėtų statyti iš naujo. Bet kalbant apie statymą iš naujo, mes turime kalbėti ir apie kitą. Šiandieną labai populiarų turbūt trendą, kaip pavadinsime, tai apie tvarumą, apie saikingą išteklių gamtos eikvojimą, apie žiedinę ekonomiką.
Ir jeigu mes viską nugriausime, tai įsivaizduokite, kiek reikės naujų statybinių medžiagų, kiek bus išmesta į aplinką CO2, tai turime rasti tą vidurkį, turime rasti tokią, sakysim, protingą pusiausvyrą ir nepriimti kardinalių kažkokių kraštutinių priemonių ar griauti, ar visus atvirkščiai renovuoti. Turėtumėm protingai įvertinti kiekvieną statinį ir matyti, įvertinę, galime priimti sprendimą, ar statinys atsipirks tą investiciją į jo modernizaciją, renovaciją, ar statinys nesugadins aplinkos, nes yra šiandien ir Izraelis, ir mes turim Kazakstaną, kurie yra priėmę tam tikrą nuostatą, kad valstybė plečiasi, didėja, pavyzdžiui, kaip Izraelis pakvietė visos Europos statybos federacijas, bendruomenės, atvykite statyti visiškai naują, nuo nulio naują miestą. Ir kadangi Izraelio gyventojų skaičių sauga, tai galbūt jiem yra tikslinga taikyti šitą nuostatą. Pas mus, pavyzdžiui, Vilnius yra sutankinamas, Kaunas yra sutankinamas, ieškoma urbanistinių gerų sprendimų, kad nereiktų komunikacijų, infrastruktūros plėsti, tai bandom sutankinti. Bet kitos valstybės priima ir kitą sprendimą, stato nuo nulio naują miestą ir stato šiuolaikišką, pilnai žalia, energetiškai, nu, sakysim, visiškai tvaru. Ir tie sprendimai, kurie buvo pristatyti, daleiskime, ir Paryžiuje, ir Romoje, kur man teko klausytis tų pranešimų, nu, tai įspūdingai atrodo, bet tos valstybės turi išteklius ir gyventojų skaičius daugėjo pas mus. Ir matyti ir gyventojų perkamoji galia yra kitokia, nes tos naujos technologijos jos kainuoja. Nėra abejonės ir vertina daugybę aspektų, net vertina gyvenimo būdo pokyčius, jaunimas keliauja, globalizacija savo pėdsaką daro ir žmogus dažnai būna išvykęs, jis negyvena tame būste, tai daug, daug dalykų įvertina ir tada priima sprendimą, kaip plėtoti naują koncepciją gyvensenos ir matome labai įspūdingų sprendimų. Aišku, manau, kad ir mūsų architektai, urbanistai tokiose konferencijose lankosi, klausosi ir atitinkamai matyti projektuojas mūsų miestus. Tvarka, dabar grįžkime į Lietuvą ir dar apie kokybę. Aš pamenu, prieš 15, gal net 20 metų, būdavo tokia praktika net ir Vilniui. Bendrovė pastato daugiabutį ir bankrutuoja. Kodėl bankrutuoja? Kad nebereikėtų garantinių įsipareigojimų. Labai dažnai tai būdavo. Ar dabar jau vartotojai daugmaž nuo to yra apsaugoti jūsų vertinimo? Žinote, vat, jūsų klausimą atsakysiu aš savo patirtimi. Kiekvienais metais aš paprastai pateikiu tam tikrą analizę savo statybininkų bendruomeniai ir mane labai stebindavo, kodėl kiekvienais metais tų statybos bendrovių tiek daug įsiregistruoja registrų centre. Galvoju, kur tie visi rangovai dirba, ką jie daro. Ir pasirodo, kad atsirado prieš kažkiek tai metų tokia niša, kad kiekvienam namui, naujam projektui įkūrė bendrovę, ją įregistruoja ir užrašo kodą, kad tai yra statyba, bet pastačius tą namą, išpardavus ten tos būtus, ją iškart uždaro. Tada, atsakant į jūsų klausimą, kyla tikrai tokia, kaip būt nedviprasmiška mintis, o kur tos garantijos visos dingsta. Na ir manau, kad šiandien Seimas yra priėmęs visiškai šviežiai praėjusiu metu pabaigoj teisės aktą, kuris sako, kad statybvietėj turi būti vienas atsakingas rangovas. Tai yra generalinis rangovas. Jeigu tokio rangovo nėra, tai statytojas yra ir užsakovas statytojas ir generalinio rangovo funkcijas jis turi vykdyti, tada ir nešti visas garantijas. Tai aš manau, kad jūsų pakeltas klausimas dėl garantijų tikrai yra aktualus ir manau, kad tas verslo modelis, kad įkuriu vienam projektui vieną bendrovę ir paskui ją uždarau, jis tikrai neneša piliečiam garantijų viešo saugumo aspektų, tai tikrai yra negera praktika. Jeigu rangovas tvarus, kuria verslą tvarų, planuoja savo ateitį, aišku, jis prašo ir pelno, kadangi turi užtikrinti garantijas, ir automatiškai tada galim pasitikėti tokiais statybininkais, rangovais. O dabar, jeigu vienkartinis ten projektas pastatė, išpardavė būtus, nebėra pas ką kreiptis. Tai mes turime daugybę pavyzdžių, net ir viešuose pirkimuose atvyksta užsienio kompanija, nežinoma, kaip sakau, nežiniukas atvažiavo, statė, nepastatė, garantijos yra, nėra kaip prisišaukti, kaip prisikviesti.
daugybė problemų. Garantijų klausimas yra labai platus ir čia galima diskutuoti labai ilgai, bet tokia problema yra. Mes dabar kalbam apie kokybę ir jūs, kaip iš tikrųjų, na, profesionalas su didžiulia patirtim ir vadovaujantis visai asociacijai, kaip jūs pastebi tendencijas, ar kartais nebūna taip, kad statytojai na, labai patraukliai pristato kažkokį projektą, tarkim, daugiabučio. Ypatingai patraukliai, žinot, vizualumas, ten didelės terasos, ten žolytė ir taip toliau. Bet technologijoms taupo ir renkasi, nu, niekas nesako, kad čia, žinot, pačias brangiausias, naujausias, bet vis dėlto renkasi tas, kur, na, čia nederėtų taupyti šituo atveju, nes žmonės po to moka labai brangiai už tą būstą. Kokie jūsų pastebėjimai? Tai pirmiausia, matyt, kad per visą mūsų valstybės nepriklausomybės atkūrimo tą laikotarpį, kur mes čia turime 30 metų jau gyvename, tai atsirado naujos turbūt gyvenimo ir verslo vertybės, atsirado verslo reputacija. Tai tie nekilnojimo turto vystytojai, kurie tą reputaciją brangina, kurie ne vienadienius savo verslus ir projektus daro, tai reputacijos klausimas tampa labai svarbus, vertybinis klausimas prieš savo piliečius ir negaliu būti apgaviku ir ten apgaudinėti visuomenę, tai jie brangindami tą reputaciją kokybės tikrai žiūri. Bet yra ir mėgėjo didžiulė, kada yra nekilnojimo turto, sakysim, bumas, pakilimas, tai atsiranda labai daug norinčių, greito pelno siekiančių. Tai vat jūsų klausimas, kuris yra išsakytas dabar, tai jis ko gero liečia būtent tą dalį, kurie ateina, o greitai šičia uždirbsiu. Tai vat yra tokie, kaip turbūt, rekomendacija, kad tie, kurie perka būstą, kitaip turėtų žiūrėti, nes kadangi aš pats kilęs į Žemaitijos, tai Žemaitijoje yra tokia galbūt posakis, toks liaudiškas patarlė, kad pigė mėsą šunį sėda. Tai jeigu jau matome, kad nekilnojimo turto kažkoks projektas parduodamas labai pigiai, tai turbūt reikėtų tą žemaitišką patarlę atsiminti ir galvoti, kad ten turbūt kažkur pataupyta yra ne ten. Šiek tiek tada labai konkretus klausimas. Jeigu aš perku būstą, kuris dar yra statomas, ar ne, arba kaip dabar yra įprasta, netgi surenka pinigus, tada pradeda statybą. Pats aš nelabai ką nutuokiu, bet galiu kreiptis į poną Gedvilą, sakyt, gal kokį nurodytumėt patikimą žmogų, kuris galėtų įvertinti. Statybvietėje lankytis kaip ir draudžiama, ar ne? Kaip sekti, kaip vyksta pati statybų eiga? Nes yra labai skrupulingų žmonių, kai kurie tiesiog ateina, nusipirkau, o kiti nori sekti, kai statomas daugiabutis, taip pat kaip savo namą. Kas čia bus, kaip privatų namą? Tai įmanoma ar tai yra neįmanoma? Paplėtosiu tą jūsų klausimą, atsakydamas ir paliesdamas Viršuliškių temą. Kadangi viešoje erdvėje praėjo informacija, kad Viršuliškių name, kuris sprogo, įvyko nelaimė, buvo ir nauji gyventojai atsiradę įsigiję šviežiai būstus, tai aš visada dabar keliu klausimą, ar buvo perduota visa informacija tiem savininkam apie šito namo eksploatacinės stadijos visus įvykius. Statyba yra aplamai, pats procesas yra statyboje skirstomas į keletą etapų. Tai yra projektavimas, yra statyba, eksploatacinė dalis yra, aišku, griovimas, yra ardymas. Ir tada tas ciklas iš naujo yra užkūrimas. Tai eksploatacinės stadijos gyvavimo ciklo informacija turėtų būti kaupiama. Šiandieną šitas procesas pas mus daromas atmestinai. Ir kada jūs klausite, ar galima kontroliuoti, tai tam tikrą dalį jau galima kontroliuoti. Šiuo metu yra įteisintas ir privalomas naudoti elektroninis statybos darbų žurnalas, BIM metodologija. Ką tai reiškia? Elektroninis statybos žurnalas tai yra duomenų visuma, elektroninė skaitmeninė visuma, kur galima paprašyti, parodykit, kaip tenai atrodo, arba bendrija, jeigu pastatė namą, perėmė šitos duomenis, jį gali savo piliečiams duoti pasižiūrėti. Ir jeigu keičiasi savininkas, notaras turėtų įrašyti sutartį, kad sukauptos bendrijos fondas namo priežiūrai toksai pereina naujam savininkui. Informacija apie atliktas apžiūras, patikros aktus pereina ir duodamas susipažįsti naujam savininkui. Nes dabar įrašo, ar būtų apžiūrėję ir pretenzijų neturi, viskas tvarkoja, viskas, to pasibaigė. O kur kita visa informacija?
Tai yra materialus turtas ir yra nematerialus turtas, tai yra informacija. Tai yra klausimas, ar šiandien ta informacija perduodama ir kokiu būdu. Tai jeigu nekilnojamo turto vystytoje stato ir taiko BIM metodologiją, tai yra statinio informacinį modeliavimą, kur trimatė grafiką, jeigu naudoja elektroninį statybos darbų žurnalą, jis visada naujam savininkui gali pateikti ir parodyti ir atsakyti labai konstruktyviai klausimus. Sertifikatus gali parodyti trimatę grafiką, kaip jo projektas auga, kas ten daroma šiuo metu. Elektroninis statybos darbų žurnalas fiksuoja einamojų momentų, taip kaip banko korteliai. Aš matau einamojų momentų, kas vyksta. Tai šitoj vietoj šio laikinės priemonės, ir jeigu vystojas tą taiko priemonę, tai jis tikrai gali padeklaruoti naujam investuotojui, savininkui, kuris įsigyja būstą, ir bankui, kuris kredituoja, taip pat galima pateikti online informaciją, prašau. Taip kad šiandien reikia žiūrėti, ar perku būstą iš vystojo, kuris tą informaciją skaitmenizuotai kaupė, ar vis dėlto senais metodais ten primityviai kažką daro. Yra daugybė priemonių, šiuolaikinė statyba yra prieinamąją visiems vartotojams, jeigu suteikiama prieiga prie tų duomenų, o tą galima sugauti. Žodžiu, kaip mes esam taip įpratę, kad dažnai pirkdami būstą perkam katę maišę, tą katę galima ištraukti ir gerai apžiūrėti kailiuką ir jos būklę ir ar gaudys peles gerai. Ačiū Jums. Dalius Gedvilas, Lietuvos statybininkų asociacijos prezidentas, tikrai įdomi tema. Netrukus mes laidą tęsime. Sveiki sugrįžę, tęsiame laidą Nauja diena ir čia studijoje Jonas Nainys Giovanni. Sveikas, Jonai. Sveiki. Jau norėjau kreiptis Jūs, bet kažkodėl mes čia labai nuoširdžiai kalbėjom. Mes labai nuoširdžiai kalbėjom su gerbiamu Jonu ir dėl to tapom jau kažkaip tokie draugiški. Taip, bičiuliai, draugai, suradom bendrą. Kitą savaitę Kaune vyks Europos dailiojo čiuožimo čempionatas ir didžėjus Jonas sukūrė pirmenybių himną. Žinai, skamba kaip labai rimtas atsakingas europinis projektas, ar ilgai vargai kurdamas? Žinot, skamba vėlgi labai taip, kaip ir sakot, atsakingai, bet iš tikrųjų aš nebūčiau šito projekto įvykdęs negu komanda. Visą laiką mes turbūt darydami tam tikrus darbus, kad ir jūs vat, dirbdami čia, ar ne, reikėtų pasakyti, kad ir vat, operatoriai, režisieriai, ten, kurie išlydinėja, žinote, visas tas komandinis darbas ir padaro tai, kad žmonės gauna kažkokį produktą. Tai aš esu gal daugiau toks ant piramidės viršaus, bet taip leidžiantis žemyn, tai yra žmonės, kurie padėjo šitą iššūkį įgyvendinti. Ir tas iššūkis iš tikrųjų yra gan rimtas, nes tai nebe tik lokaliai lietuviškoj auditorijai skirtas kūrinys, bet ir plačiau. Tai priėmėm jį, susėdom, padarėm kūrinį, Donatas Montvydas įdainavo ir tada buvo didesnis iššūkis nufilmuoti vaizdo klipą, kuris būtų su tam tikrom ir vertybėm, ne šiaip, žinai, kai dainuoja kažkoks dainininkas, ten kažkas kažką veikia, pamojuoja, tavo pasišypso ir viskas. Mano idėja ir mūsų komandos idėja buvo tai, kad mes neštumėm iš Lietuvos, nes vis tiek čia yra toks Lietuvą reprezentuojantis ir kūrinys, ir vaizdo klipas, tai, kad turėtų tam tikras vertybės ir viena iš jų yra, mes turbūt pamatysim, turbūt vėliau, bet aš tiesiog norėdamas šiek tiek tokį teaserį įmesti, tai, kad yra labai gražus santykis parodytas tarp senelio ir anūkės, kuomet anūkė nori dalyvauti čiuožimo atrankoje, bet ji susifeilina, arba jai nepavyksta. Ir turbūt dažnai gyvenime, ar ne, bet kokiam žmogui, ar bet kokiai sferai, kurią tu bepaimtum, visada bus iššūkių, visada bus nesėkmių, visada bus duobių ir ko gero, va ta žinutė ir tokia yra, kad tai bus, reikia nenuleisti rankų, reikia toliau treniruotis, dirbti ir sėkmė bet kokiu atveju ateis. Ir norėjom dar parodyti tokį labai gražų vertybinį, man asmeniškai
momentą tarp pagarba vyresniam žmogui. Tai vat labai gražus tas santykis tarp senelio ir anūkės, kuomet senelis, matydamas, kaip anūkiai nepasiseka, jis pats pasiema tas pačiūžas, dedasi, nors pirmą kartą gal stovento ledo krenta, bet tokiu būdu prajuokina anūkę ir suteikia jai tiesiog tokios vilties, kad galbūt, okei, šiandien nepavyko, bet aš toliau tęsiu tai, kas man patinka. Ir galas toks, kad ji pasiekė tą savo svajonę ir tampa tą žvaigždę, apie kurią svajojo. Jeigu jau jūs kreipiatės į mane jūs, tai ir aš į jūs kreipsiuosi jūs. Pone Jonai, ar pats čiuožėt gal su žmona? Oi, čiuožiu tik tai kartais per nervus. Ne, man bandžiau užsidėti, mes filmavom dvi dienas Elektrėnų arenoje. Čiuožimo, ar kaip ten vadinasi, ledo arenoje, taip. Ir tada valdovų rūmose, tai yra beprotiškai sudėtinga. Aš kartais galvoju, kad mes vaikščioti nemokam, mes einam visai kreivai, o tie vat, žmonės, kurie atiduoda daugybę metų, čiuožia gražiai, ir aš galvoju, kad iš viso šis čempionatas, kuris atkeliavo į Lietuvą, tai taip net mes kartais neįvertinam, ar ne, tai yra Europos dailiojo čiuožimo čempionatas. Tai yra pirmą kartą Lietuvoje vyksintis čempionatas, kuris sutrauks daugybę profesionalų iš Europos šalių. Aš žinau, kad ten su komandom suskrenda bendras žmonių skaičius, gal ten virš 400. Tai bilietai savaitgalį irgi yra šluojami, nes man atrodo, kad lietuviams patinka dailus čiuožimas. Ir Europos čempionatas, aš gilinausi į statistiką, kas žiūri jį. Tai sako, kad Europos dailųjį čiuožimą žiūri labai japonai, Amerika. Ta prasme, net ne Europos šalis, ir tai yra labai labai gražu. Tai, kad mes turėsim visą tai Kauno mieste 5 dienas, ir kad mums teks pristatyti ir atidaryti, tai šiek tiek ir jaudina, ir su nekantrumu laukiam, bet man atrodo, kad mes pasiruošėm. Pasiruošėm ir kūrinys pozityvus, ir klipas turintis, sakau, vertybinį pagrindą, tokį, kurį nesarmata parodyt, ir galim tiesiog pasididžiuoti. Kalbant apie patį komponavimą, apie skambėjimą, aš iškart pagalvojau, kaip būtų įdomu sulyginti du Giovanio kūrinius. Vienas tai Europos dailiojo čiuožimo čempionato himnas, o kitas pasaulio sunkiosios atletikos čempionato himnas. Nuo ko čia buvo pradėta? Ar, kaip jūs sakėt, nuo tos istorijos mergaitės ir jos senelio, ar tą istoriją priderinot prie muzikos? Tai viskas vyko paraleliai. Vis tik, kai tu... Aš manau, kai tu užsimerki ir bandai įsivaizduoti, kas yra dailus čiuožimas, man vienokio ar kitokio atveju prieš akis norisi girdėti smuikus. Norisi girdėti tokį pozityvų skambesį ir šypseną keliančią muziką. Tai neturėtų būti kažkokia labai labai tranki arba labai tokia agresyvi arba tamsi muzika. Tai turi būti šviesi, kuomet tu įsivaizduoji, kaip šoktų čiuožėjai ir jie suktųsi, tai būtų tokia vat, tokia emocija. Tai vėlgi aš sakau, prie šio kūrinio ir prie klipo ir prie pačio kūrinio dirbo didelė komanda, ir mes turėjom daugybę susitikimų ir visą laiką bendrai sprendžiam tuos, vadinkim, iššūkius, bet vat, tas bendras priėmimas prie kaip turi skambėti galutinis kūrinys, aš manau, kad jisai tiesiog pataikytas į dešimtuką. Vis dėlto tai yra Europos čempionatas. Ar jūs buvot visiškai laisvas kurdamas, ar buvo kažkokie nurodymai, trukmė, kažkokie akcentai? Ne. Ne. Absoliuti laisvė. Vis tiek vadovaujasi daugiau tokia nuovoka, kas vyksta pasaulyje. Tai pavyzdžiui, vyko pasaulio futbolo čempionatas, ar ne, tai yra daręs himną, vadinkim, David Guetta, kai vyko Prancūzijoje ten prieš 2018 metais, nebeatsimenu. Bet esmė, kad tu vadovaujasi vis tiek tais pavyzdžiais, ką daro pasaulis. Ir tu turi visą laiką sekti ir būti koja kojant su tom tokiom naujienom, su tokiom išvalgom.
negali užsidaryti ir galvoti, kad va, aš čia iš Lietuvos arba kilęs iš Pasvalio žinau dabar čia, nekreipdamas dėmesio, kas vyksta pasaulyje. Tai visą laiką tas toks pajautimas turi būti visame kame, ne tik muzikoje. Ir šiuo atveju ir klipe, ar ne, tai reiškiasi senelio ir anūkės santykis, ar ne, tai tas pajutimas kažkoks tada emocinis galų gale intelektas. Tai daug tokių visokių yra nepamatuojamų dalykų, kurie sueina į vieną. Ir tai yra lygų patirtis, lygų komanda, su kuria tu dirbi. Tai, žinot, niekas man net nešiant lėkštutės, jeigu aš būčiau tų visų patirčių neturėjęs. Tai esu tiesiog dėkingas tiek, aišku, Dailiojo čiuožimo federacijai, dėkingas visiems savo kolegoms, aktoriams, kurie nusifilmavo, Donatui Montvidui ir bendra kūrėjams, kurie padėjo šitą idėją įgyvendinti. Jonas Nainys, Giovanni, dėkoju jums už pokalbį, labai gerų metų linkiu ir mes dabar dar nekantriau lauksim Kaune prasidėsiančio Europos dailiojo čiuožimo čempionato. Geros dienos.